Mėlėji vaikai, jaunuoliai ir bendramžiai, pavasaris įkvepia viltį. Suprantama, šiemet tai pajusti yra sunkiau. Jaučiame šiltėjančias dienas. Ta jaučia ir paukščiai, kurių čilbėjimą girdime pro langus. Taip pat ir savo mylimus žmonės su šventomis velykomis sveikiname iš toliau. Tačiau meiliai įtakos neturi nei sienos, nei laikinas atstumas. Kaip sakė mažojo princo lapė, tai, kas svarbiausia, yra nematoma. Pasauliui yra lemta nugalėti visas negandas ir mūsų Lietuva vėl susiburs, kaip kasmet sužydi ankstyvojo pavasario šalpusniai. Nusimesime kaukės ir pasikalbėsime. Toks bus mūsų prisikėlimas. Sveikinu Jus su šventomis velykomis.